не обижает, не огорчает Святого Духа. Довольно сон лучше. Хотя мне, конечно, часто не спится по ночам. Слишком много думаю. Но, наверное, когда человек взрослеет, он все больше и больше думает. Потому что за всю жизнь, знаете, сколько мыслей накопилось. Но самое главное — контролировать себя и отделять, какие мысли от Бога, а какие непонятно откуда приходят. Но в любом случае, мы счастливые люди, потому что каждый воскресный день мы проводим в церкви, созданной Иисусом Христом. Церковь — это самое главное. И церковь должна контролировать атмосферу в городе. Может быть, не всегда это получается. Может быть, люди становятся препятствием для того, чтобы это осуществлял Бог. Но мы можем быть не препятствием, мы можем быть проводниками, мы можем быть посредниками между своим городом и Господом Богом, который может осветить этот город, изменить атмосферу. И мы счастливы, что мы здесь поклоняемся великому Богу.
la pace assoluta, Maria, ti porci, Dio. Ti porci, Dio. Святый Твои силы, святость Твои чудеса, святость Твои чудеса, меняется сердца, о, Бог святой.
через исповедание растет вера в наше сердце, в наше сердце. Обстоятельства, которые мы переживаем. Если станем далеко, то мне Бог придет.
все пропадет, понимаете? Все пропадет. Будет только Бог и ты, и то, что ты принес это Царство Божие. О, Господи Боже, дай нам этот сил, чтобы никто не победил нас, а мы победили бы с твоей помощью, с твоей силой, с твоим благословением эти проблемы, которые нас окружают. Tavo gyvybės dėka, tavo kraujo dėka,
Thank you.
Аллилуйя, сичо, брики, вот и лиза, Господи, мы шловинам Тебе, мы аукштам Тебе, Езу. Ты си мусу вешпас, ты си мусу кельбитис, ты мусу ганитуес, аллилуйя, те, кто не стокосили. Мы шловинам и аукштам Тебе, ты си ностанус, нера Тау лигю, нес нера посадка, ты таки там варно, пер кури шмонес галет ишсикелбити, кем тиктис Езус Христос вардас, аллилуйя. Mes šlovinam Tave ir aukštame. Mes dėkojame Tau, Viešpatie. Mes dėkojame ir už šitą dieną, šitą valandą, Viešpatie. Ir už tą gyvenimą, kurį Tu mus davei, kurį Tu mus teiki. Aleliuja. Eina mani blorinti plasendžia mori. Aleliuja. Šimro kevali lemori, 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 zangate. Подними свои руки и пой на языка. Аллилуйя! Крига не мори мали сердце моя, и чебро святи фонта, и чебро миле дириса ме. Дякуємо тебе, Господи, що ти, як ми настоїмо твоє життя, і
ir apšėjo turėsime. Dėkojame tau, viešpatie. Dėkojame tau už viską, ką tu davei, už viską, ką tu teiki. Tu esi gyvybė teikianti dvasia. Aleliuja, dėkojame už viltį. Dėkojame už tikėjimą, viešpatie. Ir štai mūsų pergalė, mūsų tikėjimas. Aleliuja, čia mori mane mūsų. Ragamo džimenta nevise. Vida brogolo sopra maia. Aleluja. Aleluja, aleluja. Ečio prisakė Dievas. Mes dėkojame tau šventą dvasę. Sankiškas tėve, mes dėkojame tau šventą dvasę. Ačiū tau, Dievo dvasė. Už tai, kad mums priminė visus Jėzų žodžius. Už tai, kad mus atnešė ir kalbė mums tai, kad tu girdi iš Dievo ir Sūnaus. Aleliuja. Dėkojam, kad tu mus įvedi tiesos pilnatvę. Dėkojam, kad tu mus įvedi tiesos pilnatvę. Aleliuja. Aleliuja. Užtenk savo akis, patenk savo rankas. Šitą atmosferą. Ir pasakyk, viešpatie, aš dėkoju tau už tavo artumą. Aš dėkoju tau, kad tu su manimi per visas mano gyvenimo dienas. Ačiū tau, Jėzau, už išgelbėjimą. Už nuodėmę atleidimą ir amžinę gyvenimą. Ačiū tau, viešpatie, kad padovanoji man tai, ko niekada nenusipirkčiau, ko niekada neįsigyčiau, neužsitarnaučiau ir neuždirbčiau. Tau tai būna visa šlovė ir garbė. Ačiū tau. Amen. Aleliuja, tokie. Aleliuja. Aleliuja. Paplokim stipriau. Aleliuja. Aleliuja. Viešpats yra didis. Amen. Darbo, kurį mumise pradėjo, jis ir užbaigs iki kitos dienos. Amen. Pasisuk į savo kaimyną. Ir pasakyk jam, darbą, kuris tavyje pradėjo, ir jis pabaigs iki tos dienos, iki jo numatytos dienos. Amen. Aleliuja. Aš noriu, kad mes paplotume išskirtinai šlovintis. Jie nuostabus. Mūsų bendas atgyja. Ir ačiū Dievui už mūsų visus muzikantus ir visus gėdotojus. Aleliuja. Būkit palaiminti. Galite sėstis. Ir mes žvelgsime į Dievo žodį. Mes žvelgsime į Dievo žodį. Žvelgsime į Dievo žodį. Amen. Nes žmogus gyvas ne vieną duoną, bet kiekvienu žodžiu išeinančiu iš Dievo burnos. Amen. Ir tai yra labai gerai, kai mes pasistiprinam. Savo kaimus mes pasistiprinam ne vien tik tais kiaušinienė iš ryto. Jo? Bet kai mes pasistipriname dvasiniu maistu, dvasinis maistas yra geras. Ir ačiū Dievui už dangišką virtuvę. Dievas mus maitina tinkamu maistu. Dievas mane maitina tinkamu maistu. Ir tai jo malonės dovana, įsivaizduoja. Tai mes rūpinamės, kad mūsų vaikai valgytų gerą maistą. Apie sveiką mitybą mes kalbame. Lygiai taip pat Dievas rūpinasi, kad mes turime sveiką mitybą. Kad mes neprisivalgytumėm to, kad paskui mums bloga darys. Bet kad tas maistas mūsų atidėtų. Šiandien rašte parašyta vienoje vietoje, kur Dievas sako, kam jūs leidžiate pinigus tam, kas nėra iš tikrųjų maistas. Ir kas nėra iš tikrųjų gėrimas. Pirkite pas mane, sakė, veltui be pinigų, įsigykite.
Dievo žodis yra tinkamas maistas. Amen. Todėl šalin visus horoskopus, šalin visus kitus dvasinius šaltinius, kurie nėra Dievo žodžių kilmės. Amen. Yra daug labai gerų knygų, aišku. Daug geros literatūros. Bet ne visa literatūra statytina. Todėl Dievo žodis sakina, kad mes turėtume lavinti savo įpročius, savo pojūčius, kad skirtume gerą nuo blogo. Netgi mes visi įnikę kartais būname į ką skelbė medija, ne? Kas skelbė laikraščiai, ne? Ir tu gali įnikti kiekvieną dieną, šiaip orientuotis, aš nesakau, nėra blogai, bet įnikti ir vien to gyventi, žodžiu. Kas kur, žodžiu, ten išaiškina, koks ten, žodžiu, nusikaltinis, kas kur ką pavogė, kas ką pasmaugė, kas ir tai, ne. Ir tie dalykai, tu atrodo, kad, nu, čia tu informacija tik skaitai, bet žinai, kaip pasakyti, kitą kartą pasidaro biškį blogą nuo to, kai tu prisiskaitai. O, ten išaiškino, žodžiu, seime pedofilą, žodžiu, vau, tu įnikęs, davai skaityti visą literatūrą, o kaip, kas, kur, ką, žodžiu, ne, ypač kriminalinė, kaip būna visus apžvalgos. Žinai, vienoje vietoje Petras sako, blogi dalykai, tai kol net nebūna minimi jūsų tarpė. Kodėl jis taip sako? Todėl, kad tie dalykai, nu, jie sutepa, jie suteršia. Sutiksime, kai tu perskaitai kažkai tai, nu, nu aprašė kažkai tai ten nusikaltimą, žodžiu. Ir ypač, jeigu dar ten nuotraukos įdėtus, ar iliustracija, žodžiu, tai kodėl ten gyvenimas? Visai gera cenzūra, žodžiu. Dėl to, kad yra, nu, tie dalykai, nu, tave supykina, to blogo, nu, to pasidaro. Dėl to žiūrėk, kavalkai, žiūrėk, ką skaitai, broliai, sesė. Amen. Žiūrėk, ką skaitai. Dievo žodis turi būti pirmoje vietoje. Ir visas žinias, kuris tu skaitai, vis tiek turi būti jos peržiūrimos. Apžvalga turi būti vis tiek Dievo žodžio šviesoje. Jūs manėjai? Jo, kai tu skaitai, kaip sakai, Dievas sako, nestebėkite. Bus vietomis žemės drebėjimo, bus badmečių, karai kils, tai vienoje vietoje, tai kitoje. Visi tai turi vykti, bet tai dar ne pabaiga. Vau, kas bus toliau? Bus dar blogiau. Tas šitas pasaulis eina į suirimą, link suirimo. Gali čia kovoti prieš atšilimus, vis tiek, nu, visas pasaulis eina į tam tikrą suirimą. Pagal antrą termodinamikos dėsnį, čia gal brolis Gediminas geriau žinotis, tiksliau pasakys. Bet apriškimo knygai sako, aš, Jonas rašo, aš mačiau naują žemę. Ir to Dievas perkels savo išrinktuosius, savo bažnyčią į kitą vietą. Amen. Bet mes gyvenam Dievo malonę. Mes pasitikim Dievo malonę ir mes tikime, kad Dievo malonė visapusiškai veikia šioje žemėje. Nes ne, aš klausiausi, nu, aš dažnai klausiausi, vienas toks yra pamokslininkas, baptistų pastorius Kolomeitsev. Aš labai sunku, įsiminti pavardį teisingai ištart. Jo, ir jisai dalinasi, atviravo. Sako, nu, aš jau daug metų jau tarnauja, daug matęs jisai. Ir jis sako, nu, kas nuo kartų tu lygiuojas tam tikrus dvasinius lyderius, žodžiu. Bet paskui, po kurio laiko tu nusivyli ir vienu, ir kitu, ir trečiu, ir tu bažnyčią, žodžiu, myli, tu tiki bažnyčią, bet tu smai irgi atėjo laikas, nusivyli ir bažnyčią. Ir galiausiai, sako, aš dabar prieinu tokį išvadą, kad, kaip čia, sako, teisingai suformulavus, kad tobulas Dievas, šventas Dievas, tobulas, naudoja netobulus žmonės tam, kad statyti tobulą bažnyčią. Vau, wow, kaip taip įmanoma? Nu, taip įmanoma. Jo dvasios ir jo malonės veikimo. Amen. Čia mums sunku suprasti. Bet vis dėlto, Dievo darbas vyksta. O Dievo darbai nėra laikiniai, Dievo darbai yra šlovingi. Ir amžiniai. Amen.
Я мяс Кристу езжу, я сам тоболи. Аллилуйя. Пожалуйста, за окремина сумеешь, ты, броли, сестра, если тоболас. Ты, броли, если тоболас. Амин. Аллилуйя. Тобола, я. Герой, дорогие. Šiandien mano pamokslas vadinasi nebergždžia malonė. Ir aš noriu, kad mes atsiverstume korintiečiams. Pirmas laiškas korintiečiams 15 skyrių. Ir paskaitytume nuo pradžios. Paulius čia rašo. Broliai, nuo pirmos eilutės. Paulius čia rašo. Broliai, aiškinu jums evangeliją, kuriems paskelbiau, kurią jūs ir priėmėte, ir kurioje stovite, ir kurią esate išgelbėti. Jeigu jūs laikotės to žodžio, kurį jums paskelbiau, kitaip jūs įtikėjote veltui. Pirmiausiai jums perdaviau tai, ką pats gavau, kad Kristus numirė už mūsų nuodėmes pagal raštus, ir kad jis buvo palaidotas, ir kad prisikėlė trečią dieną pagal raštus, ir kad jis pasirodė Kefui, po to 12. Po to jis pasirodė iš karto daugiau, nei 500 brolių, kurių daugumas tebe gyvena iki šiol, ir kai kurie yra užmygę. O kai kurie yra užmygę. Po to jis pasirodė Jokūbui, paskui visiems apaštalams, o visų paskiausiai lyg nelaikų gimusiam. Jis pasirodė ir man. Juk aš esu mažiausias, jis iš apaštalų, nevertas vadintis apaštalu, nes persekėjau Dievo bažnyčią. Bet Dievo malonė esu, kas esu. Ir jo malonė man neliko bergždžia, bet aš darbavausi daug daugiau už juos visus, nors ne aš, bet Dievo malonė esanti su manimi. Taigi ar aš, ar jie, taip mes skelbėme ir taip jūs įtikėjote. Amen. Taigi Paulius rašo, žodžiu, jis jau rašė, jis jau pamokslavo, jis skelbė ir paskui rašydamas korintiečiams laišką jau į pabaigą. Sako, broliai, aiškiu jums evangeliją, kurią jau paskelbiau. Dar kartą, jo? Dar kartą iš naujo. Žodžiu, mums kas nuo kartų vis reikia sugrįžti ir dar pasikartoti. Ne? Man patinka toks metodas. Kaip sakau, kartojimas yra mokymosi motina. Pavtarėnė matučėnė. Jo? Ir kartais reikia pasikartoti. Geras yra principas, kai tu kažką, kažką išaiškini ir paskui paklausi, tai ar aišku, ką supratai? Ir tas žmogus tada kai atsako, jeigu jis gali atsakyti, suformuluoti, tai tada jis, kaip sakant, suprato. Amen. Baigsis tarnavimas, ne? Baigsis tarnavimas ir mes pasakysime amen ir pasakysime gerai, dabar einam bendrauti per arbatus. Vat paklausi, kokio brolio ir sesės prieis, tai apie ką buvo pamokslas? Ne? Nes dažniausiai buvo, apie Dievą. O jeigu ten jau dar iki ketvirtadienio daina, aš taip pamirštinė pavadinimą. Tai tema, apie ką buvo kalba. Dėl to, pavyzdžiui, man patinka, kai mes ketvirtadienį vakarė lastelėje paimam ir vėl grumuluojame. Dievo žodį. Vėl tą patį žodį, kurį mes girdėjom sekmadienį, mes iš naujo jį... Žodžiu, vėl nagrinėjom. Kaip mes supratome? Ką supratome? Amen. Tai labai svarbu yra. Jėzus sako, kas su manim nerenka, tas barsto. O rinkti, tai reiškia, kaip, reikalingas tam tikras kruopštumas. Tokį kruopštumas. Man patinka, kad ten vienas palyginimas. Jėzus sako, ten viena, o triškiai ten drachmą pametė kažkur. Tai neišluoja kruopščiai, tai visus namus, žodžiu, ieško tos. Nors turi dar 99, bet ir tos vienos ieško. Vadinasi, ir mes turime būti sąmoningi tame. Vienas pastorius, aš sakau, kažkokio mums namą pasakė, mes turim imti Dievo žodį ir įmeldinėti. Ir labai gerai, pavyzdžiui, praktikuot, kai tu, pavyzdžiui, meldiesi. Įmi kažkaip Dievo žodį ir meldiesi pagal jį. Amen. Jėzus tai yra žodis tapęs kūnu ir gyventas tarp mūsų. Amen. Ir dėl to mes, pas mūsų skirs nuo karto vis turi būti tos valdos, kad žodis taptų kūnu. Paėmė kažkokį žodį. Pavyzdžiui, kuris skambo taip, niekam nieko nebūkite skolingi, tik meilės. Ir meldės pagal jį. Viešpatie meldžiu, kad šitas žodis taptų kūnų mano gyvenime. Mano gyvenime taptų kūnų.
Amen. Kad būčiau apžaisti visiems skolingas meilės. Geras žodis, ar ne? Pagalvojate apie tai. Skolingas visą meilės. Aleliuja. Taigi, visa kas nauja, tai senai pamiršta sena. Amen. Todėl evangelija, kurią mes įtikėjome, ar prieš metus, prieš 10, ar prieš 20-30 metų, vėl reikia sugrįžti ir dar pasikartoti. Ką aš tikėjau? Kuo aš tikiu? Kame aš esu? Kas iš to, kad aš tikėjau? Amen. Ir Paulius čia aiškina, kurią jūs ir priimėte, kurioje stovite ir kurią esate išgelbėti. Jeigu laikotės to žodžio, kurį jums paskelbiau, kitaip jūs įtikėjate veltui. Žodžiu, mes patikus dalykus turime prisiminti. Amen. Kad mes įtikėjame, mes priimėm Jėzų, jo? Mes priimėm šventąją dvasę. Ir Dievo žodžiu sako, visi Dievo dvasios vedami yra Dievo vaikai. Vadinasi, mums reikalingas dvasios vedimas. Ne? Tikėjimo apibrėžimo, visi žinot, prisiminat. Prisiminkime. Žydams 11:1. Tikėjimas užtikrina tai, ko vylėmės. Tikėjimas, žodžiu, aišku, mes žinome, kad tikėjimas gimsta iš Dievo žodžių klausimo. Mes klausome Dievo žodį ir taip gimsta tikėjimas. Užsimezgė, jo? Bet paskui, ką daryti su to tikėjimu? Taigi pirmas dalykas, tikėjimas užtikrina tai, ko vylėmės. Tam tikras užtikrintumas atsiranda. Ir parodo tai, ko nematome. Aišku, rusiškas vertimas yra truputį kitoks. Asušisvenija nevidimava. Kai mes tą bandom gyventi. Tikėjimas, ne mes, bet tikėjimas bando įgyvendinti. Tai, kas nereg, tai, kad jis bando atnešti iš neregimybės į regimybę tam tikrus dalykus. Amen. Tai yra mūsų išpažinimas. Mes neturime plės savo išpažinimo. Kaip raštas moko? Silpnas, te tarė, aš stiprus. Koks tu stiprus? Tu silpnas, bejėgis. Bet raštas sako, ne, tu turi sakyti. Kitoje vietoje raštas sako, nesakyk, kad aš esu vaikas. Nesakyk. O sakyk tą. Tai yra tikėjimo tam tikras darbas. Silpnas te tarė, aš stiprus. Vargšas tegu sako, aš turtingas. Kas nors gali pasakyti šitoj sakai? Aš turtingas. Pakelk vieną ranką, sakyk, aš turtingas. Dabar kitą pakelk. Aš stiprus. Amen. Jo. Žinom, tokia turi būti nuo rytinė mankšta. Kai tu žiūri prieš veidrodį, tos nestoji prieš veidrodį, sakai, aš stiprus. Ir apie savo pamatą, tu esi stiprus. Taigi, Paulius aiškina vėl, pirmiausia jums perdaviau tai, ką gavau. Tarnavimas tai yra kitų perduoti tai, ką tu gavai. Vat ką tu gavai, vat ką tu turi. Tu negali duoti to, ką tu neturi. O tarnavimas yra, kai tu pasidalini tuo, ką tu turi. Amen. Vat pasikvieti pas savo namus į svečius kažką. Ir tą, kad tu turi šitų vietą, tu ir gali to pasidaryti. A ne? Padėčiau jų dėl įgrų, bet nėra, neturiu. Kad tu pasidaryk tai, kad tuo, ko tu turi. Ir tai kartais užtenka labai dideliam stebuklui. Atsimant, Petras su Jonu ėjo pasimelsti į šventyklą. Ir ten buvo lošys. Nu, sako, aukso sidabro neturiu, bet tai, ką turiu, to pakanka, kad tavo gyvenimas pasikeistų. Amen. Kartais mes nesusivokiam, ką mes turime. Dėl to Dievas kartais leidžia patirti tam tikras aplinkybės, kad išprovokuoti tai, kas yra mumyse. Amen. Tu gali visą gyvenimą važinėti su keturių vedamųjų, žodžiu, visų reikia. Bet tu net nežinai, kad kas tas yra. Nu, praktiškai. Nes tu nesi konstruktorius to automobilio. Tu važinėjai savo žodžiu. O asfaltas, nu, biškai ten. Biškai gal slidžiau, biškai ten gal kažką. Bet paskui, jeigu tu kažkur tai nu įvažiuoji, kažkur reikia pavežti tokį brolį, žodžiu, ir sesę, kuri gyvena ten miškuose, laukuose, tu pradedi važiuoti, ten žiūri, aha, spaudi keturi vedamieji. Ir tada supranti, kas tas yra.
Pakstel savo kiekvienas sektorius. Keturi vedamieji. Аллилуйя. Štai ką sako viešpas, štai ką reiškia, kaip Paulius sako, aš visą galiu tame, kuris stiprina mane. Jis sako, išmokau gyventi pertikliuje ir nepritikliu išmokau gyventi. Aš visą galiu viešpatyje, kuris mane stiprina. Pakeldami rankas, sakyk, aš visą galiu viešpatyje, kuris mane stiprina. Amen. Ir va, jis kalba, jis liūdė, kad viešpas pasirodė Kefui, paskui 500 brolio, paskui tai yra 12, paskui pasirodė Jokūbui, visiems apaštalams, o visų paskiausiai lyg nelaikų gimusi. Jis pasirodė ir man. Lyg nelaikų gimusi. Man kartais tau gali pasirodyti, kad tavo gyvenimas lyg nelaikų gimęs. Bet visuomet prisimink, apaštalo Paulius liudytą. Bet Dievo malonė esu, kas esu. Dievo malonė. Dievo malonė. Esu, kas esu. Amen. Brangiai, Dievas nusprendė išgelbėti mus per savo malonę. Kad nieks nesigirtų darbais. Amen. Kad nieks nesimatuotų. Žinote, ir kuo didesnis Dievo tarnas, tuo jis mažiau su kitais matuojasi. Nes kiekvienas, kuris tarnauja viešpačius, gauna išminties iš jo. O išmintis sako, nelygink save su kitais, lygink save su savim pačiu. Nors aišku, čia Paulius vis tiek palygina. Kad daugiau už juos visus. Kad daugiau už juos visus. Bet iš kitos pusės Dievo žodis sako, tai buvo kiekvienas ištarė savo darbą, savo, ne kaimyno. Savo. Ir tegul galės tada girtis pats savo. Nes bet koks kitas pasigyrimas yra piktas. Dėl to niekada nesigirk. Kas gyrėsi, te sigirė viešpačių, sako raštas. Sakyk, aš gyriuosi viešpačių. Jis yra fantastiškas. Jis gyvena manyje. Amen. Ir jis veikia per mane. Aleliuja. Taigi, žiūrėkite, ką Paulius sako. Dešimtai būtė, bet Dievo malonė sukas esu ir jo malonė man neliko beržė. Bet nežinau, šitai mes labai išryškino šitą žodį, kai aš vakar mašiau, ką aš pamokslauti. Bet jo malonė man neliko beržė. Brangiai, ką daryti, kad malonė liktų beržė? Vat ką daryti? Ką? Veikti. Jo, veikti, būtent. Amen. Dirbti. Nebėlė ką dirbti. Nes yra, kūno darbai yra dvasios darbai. Kūno darbus mes turim marinti. Bet būtent dvasios darbus. Amen. Man malonė neliko bergždžia, bet aš darbavaus. Pasakyk, darbavaus. Ir todėl dabar aš manau, kad yra laikas šiandien pažiūrėti, ką aš darbavaus, ką aš nuveikiau. Žinote, atėjo bažnyčios po 20-metis. Ir aš pažiūriu iš tiesų, va kokia buvo ta prasmė, apskritai, 20 metų, kažkas vyko. Ir tu atsisukęs gali pamatyti, vau, iš tikrųjų, Dievas kažką nuveikė. Tai galima sakyti, bet iš tiesų, va, teisinga labai pozicija Paulius. Bet tiesą sakant, ne mes, bet Dievo malonė esate su mumis. Kai tu matai, kad, aha, mes pasitarnavom kažkas, tai žodžiu, kažkam tai, kažkas išsigelbėjo, kažkas įtikėjo, kažkas pakilo, kažkas sustiprėjo, gimė dar viena bažnyčia, kita, trečia, iš tos dar keletą bažnyčių. Amen. Ir tada nebeldžia, tada supranti, kad yra prasmė. Yra prasmė, o tos, sakykime, žmogiškai be prasmybės, ne? Jis sakė, tai kiek čia mūsų Lenkas, tai kiek čia Basanavičius, tai kiek čia gal. Palauk, neskubėk su išvadom. Sakyk, neskubėk su išvadom. Ne man, savo kaimynus, neskubėk su išvadom. Neskubėk su išvadom. Bet Dievo malonė esate su manimi.
Bet Dievo malonė esate su manimi. Atsiversime Jokūbo antrą skyrių. Jokūbo antrą skyrių. Pakalbėkime, jeigu mes dabar prieim iki Dievo darbų. Tai čia labai gerai dėsto Jokūbas. Kad malonė nebūtų bergždžia, mes turime veikti pagal sulytą malonę. Amen. Malonė mus įgalina, įgalina. Mūsų pačių savęs tinkamumas tarnauti ne joks. Bet malonė įgalina. Kaip įgalina? Dievas duoda, sako, ir norą, ir veikimą iš savo palankumo. Staiga tu panori, paskambink kokiam broliui, sesei, šiaip nepažįstamą žmogui, su juo pasikalbėti. Iš to pokalbio išsivysto diskusija, kuri pasitarnauti galbūt jo tam tikrą nuomonės pasikeitimui ir kažkas tokio. Kad tai veikia, paprastai kitą kartą. Dėl to mes turim labai, atidus, tiem mažiems impulsams. Dievas, kažkas, jis negriaustynės, jis ne žemės drebėjimas. Ne, kaip mes skaitome, kur tenėlės, koloj pasitėlės. Prašyk, bet ten vietra, bet nebuvo ten viešpatės, ten audra buvo, liūtis griaustinė, jie ten nebuvo. Ar paskui švelnus vėjanis. Bet tu mums reikia labai atidėms, būti tiems mažiems impulsams. Nes šventuoja dvasi ne ta, kuri ima tave užspranto, ir bando tave, arsi, nosim žemę. Ne, čia ne šventuoja dvasi veikimas. Šventuoja dvasi kviečia. Jinai ragina. Jinai, vilioja čia, ta žodis netinka, bet kažkas tokio, ar provokuoja, galima sakyti, eiti Dievo artumą. Ir ten, jeigu Dievas kažką įdeda į širdį, tai kažkas būna nuostabaus. Amen. Juk pažiūrėkite, kaip žmonės gimsta. Vienas iš didžiausių žemės stebuklų. Paprasčiausiai jaunuolis su jaunuoliu, vienas kitam kažkaip patiko. Kažkaip tai. Paskui kažkaip tai, ai, tai gal ženėmis. Na, grinai žmogiškai. Čia neikia jūs taip pat ginti iš aukšto, trys kartų žodžiu, tai ne. Paprastai dalykai, jausmų lygyje. Hočiasi, ne hočiasi, myli, ne myli. Jie susitokia, gimsta vaikelis. O taip žemė gyvybė, tai tiesas. Sazduojate. Toks stebuklingas ir nuostabus ir fantastiškas. O taip mes atsiradome, sazduojate. O tėtis su mama susitiko, būtų nesusitikę. O jie susitiko. Ir lygiai taip pat kiti Dievo dideli darbai susidaro iš mažų. Ir dideli Dievo stebuklai. Petras, Jėzus su Petru kalbasi. Tai mes turim mokėti mokesčius, ar ne? Neprivalome, bet kad nepiktintume. Sakai, jeigu žvės meškerė, ištrauksiu žuvytę. Kokios meškerė? Ar sudėtingo meškerė žvės? Žvėjai. Eik žvės meškerė. Jėzus nesakė Petrui žodžiu, eik tu ten užlipsi, ten koks į kalnus aukščiausius, ten žodžiu, ne. Sakai, baig meškerę, moki meškerį laikyti. Nutiks, Jėzus, šneka, žvėjai. Čia kaip tau, vandens atsigėti, jo? Užmetė meškerę, ištraukė žuvytę, o pasirodo yra tokia rušis žuvyčių, kur ima į burną, kas blizga. Blizgaičius metalinius daiktus. Ten pinigėlis. Sakai, sumokėsi mokesčius už mūsų abu. Amen. Aleliuja. Taigi, Dievo darbai nėra sudėtingi. Pasakyk, Dievo darbai nėra sudėtingi. Aš noriu, mano malda, kad šventoji dvasia uždegtų jūsų širdis daryti Dievo darbus. Daryti tikėjimo darbus. Daryti malonės darbus. Pasakyk, darbus. Jo, darbuokitės. Jis sako, darbuokitės ne dėl žuvančio maisto. Ten bėgio aplink ežerą. O, Jėzau, kaip tu čia tvariai, Sako, jūs bėgiuote, tad kad gavote, pavalgyt na chaliavų. Na chaliavų juksus sladkį. Gavote, dikai duonas pavalgyti. Ir mes kartais, kaip pasakyt, mūsų, šventos dvasios sprendimas, aišku, neblogas geras dalykas čia, bet paskui mes, mūsų užgaidų arba mūsų skrandžio vedimas. Ir mes tada pasiruošę bėgioti ratais, kad tik tais gauti dikai kažką. Apsiforminti visas ten,
nieko nepraleisi, apsiforminti ten kokias nors, kad gal žai išmokas. Kažkas apsimeta, visai invalidų, žodžiu, šiandien dėl kelių dimatį. Brolis esu įtikėjęs, žodžiu, dar vis ten invalidumo pensija. Tai palauk, tai tu gavai išgydymą. Ne, bet nu, pašalpai, žinai, vis tiek, nu. Jis sako, darbuokitės ne dėl žuvančio maisto, bet dėl amžinai pasiliekančio. Amen. Tas pat darbuokitės, vadinasi, sąmoningai turi daryti darbus. O ką apie... O kas kalba Jėzus? Sako, kraukite turtą, ne čia žemėje. O danguje, kur nei vagis, nei rūdys. Ir kaip, sako? Nu, tai sako, nu, sklypus parduokite. Nekilnojamo turtą ir galėsit aukoti, kokios problemos. Buah, ką tu kalbi, Viešpatie? Bet pradėkime nuo mažų dalykų, ne? Mums reikia, mes, žiūrėkite, ten Salomonas aukojo, ten tūkstantį aukų, ir mes, žodžiu, taip, aš dabar nusprendžiau, aukosiu, žodžiu, kitas tarnavimą, tūkstantį eurų. Palauk, pradėk pradžiui nuo 10, 20, 50, o paskui, žodžiu, amen. Auka tai yra tikėjimo darbas, irgi. Auka yra taip pat tikėjimo darbas. Pasakyk, auka tikėjimo darbas. Mhm. Jo, mes grįžtame į Jokūbą. Mes grįžtame į Jokūbą, dabar nušokam į pradžius antrą skyrių. Kadangi aš esu pažymėjęs tą. Aš turiu pradžius antras skyrius, mes skaitome apie Kainą ir Abelį. Apie Kainą ir Abelį. Atsiprašau, pradžios ketvirtas skyrius. Ketvirtas skyrius nuo trečios eilutės. Kuriam laikui praėjus Kainas aukojo viešpačiui žemės vaisių, taip pat ir Abelis aukojo ir savo bandos riebiausių pirmagimio. Viešpats pažvelgė į puką, tačiau į Kainą ir jo. Eina kalba taip pat ir apie laiką. Tavo gyvenimas matuojama žemiškų laikų. Kai kuriems auka tai yra ne tik tai ateiti susirinkimą, nu, tai irgi auka, bet ir atvažiuoti į lastelę. Irgi namų grupės susirinkimą, irgi auka. Atvažiuoti į maldą penktadienį, irgi yra auka. Ne, nu bet kiek čia galima melstis, nu tai... Kiekvienas tai aukojate, kaip nusprendė savo širdį. Ir kiekvienam Dievas atlygis būtent pagal širdį. Ir Paulius sako, neapsigaukite mano broliai, iš Dievo nepasišaipysi. Kas šikščiai sėja, tas šikščiai ir pjaus. Tau Dievui nėra laiko. Nu tai vieną dieną, gal Dievui net, Dievas neturės tau laiko. O kaip tada bus? Kaip? Ai, štai, vat, nieks nevyksta bažnyčiai. Nu tai jie, nu kaip čia gali vykti, jeigu tu sėdi namuose ir krapštai nosi. O kas čia gali įvykti? Nu? Bet įvyksta, kai tu kažką darai, ane? Pripildyk savo gyvenimą prasmingais darbais. Amen. Taigi, mes privalom patikti Dievui. Čia yra mūsų užduotis. Vienas iš svarbiausių mūsų uždavinių yra patikti jam, įtikti jam. Ir tai, čia yra fantastiškas pažadas, Salomono patarlėse pasakyta. Kad Dievas duoda nusidėjėlį sunkia užduotį, sako, gyventi ir kaupti, gyventi ir kaupti, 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 paskui atiduoti tam, kuris patinka viešpačiui. Ar žinai šitą pažadą? Galėsi paskaityti namuose. Gerai, brangiai, grįžtam į Jokūbo 2. Jokūbo laiškas. Ir Jokūbas čia jau iš pėties. Labai pragmatiškai. Jokūbo 2.14. Kokia nauda mano broliai, jei kas sakosi, turys tikėjimą, bet neturi darbų? Ar gali jį išgelbėti toks tikėjimas? Va, pavyzdžiui, tau va dabar duotų mikrofoną ir paklausiu, ką nuveikiai per 2022 metus? Ne šiaip, ką veikia, bet vat, nu, kaip tu skaitai, vat, Dievo malonės darbai buvo kokie. Na, nebūtina, kad dabar, nu kaip pasakyti, vat 365 dienos metuose ir kiekvieną dieną
Vat čia vat tą padariau, vat tą padariau, bet nu, iš esmės. Suprantate, brangieji? Vat čia yra iššūkis. Dėl to aš suskubu iš karto skambinti, čia buvo pastarių maldos pusryčiai, iš karto pastarių Borisų, pastarių Borisų, vazmite mėnę su tyrimu. Nu, ne pasodinti galėjimą, bet aplankyti. Ir jis, mes jau suplanavus, kaip sakau, taip, vasario 18 dieną važiuojam į kalėjimą. Tai, nu, tai yra tai, ką viešas įdėjo man širdį, aš jums, nu, sakiau, kad aš nusprendžiau, kad, nu, pagal tą palygimą, kai jis sako, aš buvau ligonis, jūs neatėjot pas mane, buvau kalėjime, neaplankėt manęs, buvau alkanas, nepamaitinat, buvau ištrošęs, nepagirdit manęs, eikit šalin. Piktadariai. Wow, piktadariai. Ar ką mes piktą padarėm? Ne, kai tu gero nedarai, tu darai piktą. Kas žino, kaip daryti gerą ir nedaro, tas nusideda. Amen. Amen. Dėl to aš nusprendžiau, viešpatie, aš formaliai. Nu, pagal raidę. Va, įspalnėnė pročiškojo slovo. Aš pagal raidę. Va, buvau kalėjiminė vadinė. Eisiu į kalėjimą. Nu, tikrai blogiau nebus. Ir tu patarnausi viešpačiui. Aš matau, kad pačiam galbūt sunku suorganizuoti tokį tarnavimą. Prisijau prie kokio nors tarnavimą. Yra kapelionų tarnavimas, yra ten kalėjimų tarnavimas, ligonius lanko, nežinau, tai karitas, maitina. Aš žinau, pavyzdžiui, Amerikoje yra labai faina praktika, spant. Yra, pavyzdžiui, nu, yra kokios valgyklos, kur maitina benamus. O ateini pasiūlai, nu, valantėlį, galiu ten, va, nu, patarnauti. Pusdienį, arba ten kokie. Nu, bet kartai mėnesį, jeigu ne, ten ne kiekvieną savaitgėlį. Amen, su manim? Rankiai, mes, Paulius vieną vietą sako, pagal laiką žiūrint, jau jūs turėtų būti mokyti. Bet mes, nu, pirmiausia, turim savo darbais parodyti savo mokymą. Gal to ką ypatingo darote, sako Jokūbas. Paskaitykim dar šitą rašto vietą visą. Kokia nauda, mano broliai, kad sakosi, turi tikėjimą, bet neturi darbų. Ar gali išgelbėti toks tikėjimas? Jei brolis ar sesuo neturi drabužių, stokoja kasdienio maisto ir kas nors iš jūsų jums tartų, eikite ramybėje, sušilkite ir pasisotikite, ir neduotų, ko reikia jų kūnui. Kokia iš to nauda? Taip ir tikėjimas, jei neturi darbų, jis myrė, savyje myrės. Bet kažkas pasakys, tu turi tikėjimą, aš turiu darbus. Parodyk man savo tikėjimą be darbų, o aš tau darbais parodysiu savo tikėjimą. Tu tiki, kad yra vienas dievas. Gerai darai. Ir demonai tiki, ir dreba. Ar nori žinoti neišmintingą žmogau, kad tikėjimas be darbų mirės? Argi ne darbais buvo išteisintas mūsų tėvas Abraomas, aukodamas savo sūnų Izaoką ant aukuro? Arba tai, kad tikėjimas veikia kartu su jo darbais. Ir darbais tikėjimas buvo atbaigtas. Taip išsipildė rašto žodžiai. Abraomas patikėjo Dievu ir tai buvo jam įskaityta teisumu. O jis buvo paramintas Dievo draugu. Jūs matote, kad žmogus išteisinamas darbais, o ne vien tikėjimu. Taip pat ir paleistuvė Rahaba. Argi ne darbais buvo išteisinta, kaip priėmė pasiuntinius ir kitų kelių juos išleido. Kaip kūnas be dvasios yra miręs, taip ir tikėjimas be darbų negyvas. Amen. Mes kalbame apie nebergždžią malonę. Ką daryti, kad malonė nebūtų bergždžia? Ką daryti? Pradėk nuo mažų dalykų. Nuo mažų dalykų. Tau nebūtina, žodžiu, ten įkurti fondą, žodžiu, ten maitinti ten, žodžiu, alksančius po šimtą kas dieną. Pradėk nuo mažų darbų. Ja, padaryk tai, ką tu gali. Tai, ką gali tavo ranka. Yra toks susireiškimas biblinis. Padaryk tai, ką gali tavo ranka. Padaryk tai, kas yra tavo kompetencija. Amen. Kokia nauda, broliai. Ir Jokūbas duoda gerą patarimą. Jis vienai praktiškai žiūri, kad, nu kas iš to, kad tu tiki? Ką tas tikėjimas, kokia nauda jis duoda apskritai? Ir Jokūbas patarė, kad tu prašiausiai pažiūrėtum, nereikia ten kažkur tai žiūrėti. Ai, ten, vat, aš maitinsiu, ten, siūsiu pinigus, vat, ten, Afrikos vaikus. Tu, palau, tu pamaitins pati. Alkana šalia tavęs savo artimą. Lygtis čia nėra ką maityti ir nėra ko čia rūpintis. Amen? Aš žinau, kad mes
nu, į tikėjimą, atsimenu, tokie visi karšti tokie. Ir tada va, toks dvasingumo požymis buvo, kad vienas jis sako, aš važiuosiu ten, kur nors skelbti Evangeliją į Indiją. Nereikia kažkur tai trenkti, žodžiu, kad ten tarnauti Dievui. Tarnauk Dievui čia. Šiaip tai, kaip pasakyti, evangelinė logika, jeigu taip galima ją vardinti, yra tokia, kad sako, kas nesirūpina namiškiais, tas blogesnis už netikintį. Vadinasi, pradėk tarnauti nuo savo namų. Nuo savo namiškiai. Nes dažniausiai namiškiai priešai, nes Jėzus tai pasakė, vat, parašyta juk. Gal parašyta, kad tu susimastytum? Gal parašytam, kad tu melstumės dėl to? Kad to nebūtų tavo gyvenimo, tavo namuose? Nepagalvoji apie tai? Parašyta, kad vietomis bus žemės drebėjimai, bus karai. Nu tai tu varsidėsi ir lauksi, kada čia žemės drebės Lietuvoje. Ir būt koks tornado pralėks, arba kol karas prasidės. Ne, tai kaip tik melskis, kad to nereiktų. Mes turim rūpintis to krašto gerovę, kurioje mes gyvename, melsis už šitą žemę. Viešpatie, kad šitą žemę niekada nedrebėtų. Viešpatie, kad šitą žemę tarnautų tavo karalystei, kad šitą žemę tarnautų tavo šlovei. Čia mūsų užduotis pirmiausia, melsis už šitą žemę. Mes atsakingi už šitą kraštą, kurioje mes gyvename. Pirmiausia. O ne, o, va, matai, ha, va, vėl parašė žodžių straipsnį, va čia. Vėl žmogaus teisų teismas nusprendė, kad vat, viskas, mes čia, žodžiu, turim tą padaryti ir tą padaryti. Ir vat, ne, mes turim melstis. Melstis ir neatlyšti. Melstis ir neatlyšti, Viešpatie, apgink mūsų teisės. Aleliuja. Ir kai matai poreikį, ir matai šalia kur nors, vat, nu, padėk tą poreikį atsakyti, pakal savo išgalės. Ir Dievo malonė veiks. Aleliuja. Aplankyk kokį brolį seserį. Arba pasikviesi svečius. Čia irgi malonės darbas yra. Labai geras. Gerai, brangiai, aš noriu dar vieną istoriją išnagrinėti pabaigai, tada mes jau melsimės. Atsiversime pirmiausia pirmą Kronikos 29 skyrių. Kronikos kino teatro iškino už sausio. Buvo čia netoli, Kronikos kino teatras čia. Dabar reformatų bažnyčia. Aleliuja. Dvidešimt devintam skyriui aprašoma, kaip Dovydas aukojo ir kaip jisai pašventino karalių Saliamoną su savo sūnų. Žodžiu, visos skirtos neskaitysim dabar. Čia namų darbai. Užsirašyk namų darbą. Namų darbą. 29 skirių. Panagrinėti. Ne tik pesantyti, bet panagrinėti. Bet Dovydo maldą verta pesantyti. Nuo 9 eilutės. Tauta džiaugiasi, nes jie aukojo Viešpačiui dosniai ir tobulą širdimi. Matote? Aš sakau, paniūręs veidas, kai tu aukoji prastai. Skupai. Turi aukoti dosniai. Sveik dosniai. Amen. Ir jie dosniai aukojo tobulą širdimi. Ir karalius Dovydas tuo taip pat labai džiaugiasi. Dovydas garbino Viešpatį susirinkusio akivaizdoje ir darė, garbė tau per amžius Viešpatį, mūsų tėvo Izraelio Dieve. Tavo Viešpatį yra didybė ir galybė ir pergalė ir šlovė ir išaukštinimas, nes tau priklauso visą danguje ir žemėje. Viešpatį, tavo yra karalystė ir tu esi valdovas virš visko. Iš tavęs ateina turtai ir garbė, tu viskam karaliauji. Tavo rankoje yra jėga ir galybė, tu gali išaukštinti ir suteikti stiprybės. Mūsų Dieve, mes dėkojame tau ir gyrime tau šlovingą vardą. Gyrime tavo šlovingą vardą, kas esu aš ir kas mano tauta, kad mes galėtume tau dosniai, taip dosniai aukoti tau.
Bet čia, nu, klausimas duodas iš to, kas mes esam tokie, kad mes galim taip dosniai tą aukoti. Aukoti Dievui tai yra privilegija, brangiai. Daug kažkas priima, kad, nu, raginimą aukoti, tai kaip maždaug, kaip, nu, kaip bausmė kažkaip tai. Ir ta palyginimas pat iš Naujojo Testamento, kur Jėzus vienam vienuoliui sako, eik, paukok viską. Ir mes skaitame, kaip kokį didžiausią nuosprendį, vajėtus. Kaip gerai, kad man taip Dievas nesako. Tai tu dar nieko nesupratai, tu turi gerai įsigilinti tą kontekstą. Jėzus kalbasi su juo, pirmiausia, jaunuolis sako, aš laikausi visų nuo pat jaunystės. O čia buvo treniruotis. Negali nuėti į sporto salę, taip ir ha, iš kokių 150 kilogramų pakelti. Ne, pradžioje reikia pradėti nuo 5 galbūt kilogramų. Nuo 15. 50. Jis sako, aš laikausi nuo pat jaunystės, vadinasi, jis praktikavosi, jis mankštino dvasinius raumenis. Jis sako, tu man patinki, nu tu fainas esi. Pamilo jį ir jam sako, iš meilės, eik paukok viską. Privilegija, kurios nieks kitas neturėjo. Jis nuliūdo, nes galbūt tuo momentu negalėtų padaryti, bet paskui padarė. Bet paskui padarė, amen. Taigi, raginimas aukoti tai nėra nuosprendis. Arba viešpatis kvietimas aukoti tai nėra kažkoks tai. Kai mes skaitome, ir Dievas iš tiesų palaimino Izraelio tautą. Su manim? Ir jie, nu, tendencija tokia. Jie gyvena pasturinčiai. Tendencija. Jie ne tik tai turtingi finansiškai, bet ir turtingi išmintėjų. Toks genofondas, pasakyk, genofondas. Ja. Ir vat jeigu mes darbuosim, sėdžiu mūsų palikonės, kad turės kažkaip, nu, genofondą geresnį, negu mums teko. Amen. Taigi, žiūrėkime, Dovydas toliau sako, juk iš tavęs ateina viskas, o mes tik atiduodame, ką gavome iš tavęs. Šis būtent dalykas man tai. O, ten aš paukojau, ten Dievui, ten 1000 eurų. Taigi, kaip pasakyti, tau nereikėjo kažkaip tai, nu, žodžiu, skinti nuo mėnulio, žodžiu. Vis tiek tie pinigai kažkaip tai atėjo tavo gyvenimo. Dievas duoda sveikatą, jėgų, įgyti turtus, amai, užsidirbti galimybę. Ir dėl to tu iš tavo koja. Mes esame svetimi ir ateivi tavo akivaizdoje, kaip buvo ir mūsų tėvai. Mūsų dienos žemėje kaip šešėlis ir ne vienas nepasiliekame. Viešpatie, mūsų Dieve, visa, ką mes šiandien aukojame tavo namams, tavo šventajam vardui, ateina iš tavęs ir yra tavo. Mano Dieve, žinau, kad tu ištyri žmonių širdis ir mėgsti nuo širdumą. Aš visą tai paukoju iš tyro širdies ir matau, kad čia esanti tauta aukoja tau su džiaugsmu ir noriai. Viešpatie, mūsų tėvų, Abraomo, Izaoko ir Jokūbo Dieve, išlaikyk savo tautos širdžių nusistatymą tokį, kokį jis šiandien, kad jie liktų tau ištikimi. O mano sūnui Salemonui, duok tobulą širdį, kad jis laikytųsi tavo įsakymų, nuostatų bei paliepimų ir pastatytų šventiklą, kuriai paruošiau reikalingų medžiagų. Tuomet Dovydas tarė susirinkusiems, garbinkite viešpatį savo Dievą, susirinkusiai parpuolę žemės prieš viešpatį karalių ir garbino viešpatį savo tėvų Dievą. Kitą dieną jau aukojo viešpačių, taigi masės aukas, paklausykite atidžiai. 1000 jaučių, 1000 avinų, 1000 eriukų su priklausomčiomis gerimomis ir padėkos aukomis, kad maisto užtektų visiems izraelitams. Tą dieną Evangelija ir gėlė viešpatės akivaizdoje su pakelė nuotaika ir antrą kartą paskelbė karaliumi Dovido sūnų Saliamoną. Jie patipė į kunigaikštį viešpačiui od Sadoko kunigų. Saliamonas atsisėdo viešpatės sostė kaip karalius savo tėvo Dovido vieton. Jam sekėsi ir visas Izraelis jo klausė. Pabrėžiu. Jam sekėsi ir visas Izraelis jo klausė. Visi kunigaikščiai karžygiai ir visi karaliaus Dovido sūnus paklauso karaliui Saliamonui. Viešpats padarė Saliamoną labai didį viso Izraelio akise. Ir jam suteikė tokią karališką didybę, kokios neturėjo joks Izraelio karalius iki jo. Kaip Jėzus sūnus Dovidas karaliavo Izraeliui. Jis karaliavo Izraelį 40 metų, Hebronės karaliavo 7 metus, o Jeruzalė 33 metus.
Jis mirė sulaukęs žilos senatvės, turtingas ir gerbiamas, jo sūnus Remonas užėmė jo vietą. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir mes matome, kaip yra šlovinti, iš tikrųjų, vat Saliamonas tarė, žodžiu, tapo karaliumi. Ir vat istorija visą tą, žodžiu, yra apie Saliamoną. Ir mes toliau įskaitome antrą Kronikų knygą, būtent nuo pirmas skyrius šeštą eilutę. Žodžiu, ir čia vėl, Saliamonas aukojo 1000 deginamųjų aukų ant varinio aukuro prie susitikimo palaimint viešpaties akivaizdoje. Ir tą pačią naktį Dievas pasirodė Saliamono ir jam tarė, prašy, ką aš galėčiau tau duoti. Brangiai, ką aš noriu pasakyti? Va, Saliamonas matė, jo tėvas, va, kariavo, jo tėvas, turėjo pergalės, jo tėvas, išlaikė tyrą širdį, jo tėvas aukojo, nulankė. Ir aukojo didelės aukas. 1000 jaučių, 1000 avinų, 1000 ėriukų. Ir taip toliau, supranti. Viskas, jisai tapo karaliumi. Visi paklauso jam. Nu viskas tvarkoji. Ko dar tau trūksta, Saliamonas? Ja, viso, gyvenk ir žvenk. Ar ne? Bet Saliamonas, ne. Aš noriu daugiau. Aš noriu daugiau. Kaip Dovydas, jisai nusprendė viešpačiu aukoti. Ir jam žmogelis sako, imk visą tą klojimą, žodžiu, viską, kad čia matai, gali sudeginti viešpačiui. Tai manau, kad sako, ne, sako, aš neaukosiu to, kas man nekainuoja. Aš neaukosiu to, kas man nekainuoja. Brangiai, gyventi Dievo malonę, kurį atsinaudo kiekvieną rytą, tai yra tik tais, kad tu eikvoji tą malonę. Bet yra tavo spantį nuostata. Aš nenoriu, kad man malonė reiktų garžė. Ir Saliamonas, va, galėtų paprasčiausiai tik tais, kaip ilsėtis ant sosto. Tėvas viską padarė, tėvas susikovojo, tėvas paukojo. Nu ir viskas, ir dabar to belieka tik karaliauti. Bet jisai suprato, kad yra jo dalis. Paskui, yra mano dalis. Ja. Iki tavęs jau kažkas kažką nuveikė. Iki tavęs žmonės nešė tikėjimą per visą gyvenimą. Jie nešė šitą Dievo žodis patį, kad jis iki tavęs daeitų. Ir dabar tu esi tas, kuris turi nešti tikėjimą, saugoti. Bėgimą baigiau, tikėjimą išsaugojau, rašo paštas Paulius. Amen. Ir Saliamonas sako, ne, aš irgi aukosiu. Aš irgi aukosiu. Aš mačiau gerą pavyzdį. Tėvas aukoja po 1000, aš irgi aukosiu 1000. Nemažink mirkį, broli sesė. Kiekvienas iš mūsų turime tikėjimo saiką savo, personalų. Jeigu vienam paukoti 20 eurų yra labai didelė auka, tai galbūt tau jinai yra ne auka. Tavo auka turi patikti, jinai turi atitikti tavo tikėjimą, jinai turi atitikti tavo lūkestį. Ir apskritai, ką nori padaryti su tą savo auką. Saliamonas norėjo prisibelsti. Ir jam netgi 500 jaučių būtų ne auka. Jis aukojo 1000. Ir tą pačią naktį Dievas pasirodė. Pasakyk, Dievas pasirodė. Amen. Kartais reikia kažką drąsiškai padaryti. Kad Dievas pasirodytų. Kažką reikia drąsiškai padaryti. Aš atsimenu tą, nežinau, 2005 metų tą evangelizaciją, kaip buvo Dima Makarinka atvažiavęs. Ir tada atsimenu, kaip buvo paraginimas aukoti. Ir aš pamenu, kad evangelizacija vyko beveik savaitę ir kiekvieną dieną buvo tarnavimai. Ir tu kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą ten paukotis. Tai 10, tai 20, tada dar litai buvo, dar ne eurai. Ir atsimenu, paskutinis tarnavimas, kad aš stoviu basas jau viskas, žodžiu. Viskas jau, kas galima buvo paukota. Ir Dimas vienu dalinasi savo prieškimu. Sako, man vieną kartą Dievas parodė, kad ką mes sėjame, tą mes ir pjauname. Nu, sako, tu negalėjai pasodinti ridikėlius ir tikėtis, kad ten ananasai išaugs. Sodini bulves, kas ir bulves, ar ne? Jeigu sėji miedžius, tai miedžiai ir išaugs. Tai sako, jeigu tu aukoji po eurą, nu tai po eurą, sako, ir pjausi. Bet jeigu po 10 aukojų, galimybė bus
pjauti po 10. Jeigu ko 100, atitinkama, jeigu ko 1000, 1000 ir pjausi. Ir kažkaip, aš galvoju, nu ką, nu, aš gal visą paukojau neturiu. Bet kažkas mano viduje atsitiko. Aš galvoju, ne, aš turiu paukoti. Turiu išnaudoti galimybę. Ir aš parašiau pažadą, 1000. Ant lapuko, kad viešbučio 10 per mėnesį. Ir aš paukojau. Ir sakau, kad tada kažkas įvyko. Tada kažkas įvyko. Aš žinau, kad po kelių mėnesių aš buvau pakviestas padainuoti perklausą į Estiją. Ir jūs visi žinote, kad aš Estijoje darbavausi nuo 2006 iki, kaip solistas, iki 12 metų. Važinėjau, aš ten netgi vieną automobilį suvažinėjau, Chryslerį. Bet aš žinau, kad mane pakvietė padainuoti perklausą ir aš nuvažiuoju, mes jau dariau duonos laužimą ir su ašarom viešpatį sakau, nu kiek gali tęsis apie darbystę. Darbo visai neturėjau Lietuvoje. Ir man reikalinga buvo žodbūt prasilaužti viešpatį, sakau, man reikalinga prasilaužimas. Ir aš nuvažiuoju padainuoti perklausą, nu ir aš patikau jiems. Ir sako, tu pabūk bufete, sako, direktorius sako, tu mes pasitarsim, aš ateisiu pas. Nu, aš įsilaukiu. Jis atėjo, sako, nu, kaip pasakyti, greičiausiai, kad mes šitą kontraktą to pasiūlysim. Sako, bet aišku, mes, sako, matai, neturtingas teatras. Ir sako, nu, nelabai daug, žinai, galim ką pasiūlyti. Aš sėdžiu, galvoju, ai, viešpatie, kokius 300-400 man sumokėtų už spektaklį ir gerai pavažinėčiau štai čia Taliną. Ir sako, nu mes galim tu sumokėti, nu tik tais 1000. Aš turiu, wow, 1000. Aš aišku, nu kaip neturėjau parodyti, kad aš labai apsidžiaugiu. Nu, gerai, nu, ką darysi, žodžiu. 1000 tai 1000, žodžiu. Ne, bet sako, čia į rankas 1000. Ir mes apmokėsim tą tavo kelionę, žodžiu, nupirksim bilietą ir tu atskrendi, mes tai pasitinkam iš oro uosto, tu čia apgyventinam teatre, tau irgi nieko nekainuos, tu čia padainuoji, paskui mes tai vėl nuvežam į oro uostą, vėl pasitinam lėktuvą tursi. Aš galvoju, wow, krūtai. Ir paskui aš vieną vaidmenį ten sukūrė, paskui aš susipažinau su kitu režisieriumi ir paskui dar tu prasidėjo mano darbai. Ir kiekvieną kartą buvo nuvažiuoja, bet padainos vieta, kaip 1000. Amen. Ką, sako, iš Dievo nepasišakysi, ką žmogus sėja darbiausiai. Amen. Brolius, esi, galbūt laikas atėjo tau sėti šiandien. Galbūt atėjo laikas, ne tai, kad būtent buvo konkrečiai šiandien, vat, sekmadienį, bet, išsimu, šitas periodas. O tai yra periodas sėti, yra periodas pjauti. Čia pamoksavo, ne tik jūs, galbūt ir savo. Yra periodas sėti, yra periodas pjauti. Yra laikas, slamas, yra laikas sėti, yra laikas pjauti. Amen. Ir todėl vargas tam, kuris pražiopso sėjos laiką. O žemdirbiai žino, yra sėjos laikas. Bet aš dabar neturiu grūdų. Nu tai susiveik. Kažkaip, kad galėtum pasėti. Ir kad rūtinį galėtum pjauti. Amen. Ir aš kalbu dabar ne vieną finansų, suprastyti. Ir tam pakartoju. Pamokslas vadinasi neberžė malonė. Aš kalbu taip pat apie darbus. Apie malonės darbus. Apie tikėjimo darbus. Nes kiekvienas tavo darbas yra taip pat kaip sėja. Sėja amžinybėj. Klausimas ne ką tu įsigyji gyvenant. Čia žemėje. Bet kol tu tarpi. Amen. Tą pačią naktį Dievas pasirodė Saliamonui ir jam tarė, prašy, ką aš galėčiau duoti. Saliamonas atsakė Dievui, tu parodė mano tėvui, Dovydui, didelį gailestingumą ir mane padarė karaliumi jo vietoje. Viešpatie Dieve, įtvirtink savo pažadą, kurį davei mano tėvui Dovydui. Nes tu padarė mane karaliumi žmonių, kurių yra kaip žemės dulkių. Duok man išminties ir pažinimo, kad galėčiau įeiti ir išeiti prie šitą tautą. Kas galėtų teisti šią tavo tauto yra tokia didelė. Dievas atsakė Saliamonui, kadangi tu buvai, tai buvo tavo širdyje ir tu nepaprašiai turtų garbės ir savo priešų gyvybės ir net ilgo amžiaus, bet prašiai išminties ir pažinimo, kad galėtum teisti mano tautą, kurios karaliumi tave padariau.
tai tau yra suteikta išmintis ir pažinimas. Ir aš duosiu tau turtų ir garbės, kokių neturėjo joks karalius iki tavęs ir neturės po tavęs. Amen. Jėzus sakė, kad Saliamonas buvo išmintingiausias iš visų žmonių, kurie gyveno žemėje. Amen. Aleliuja. Gerai, brangiai, atsistokime. Ateik išlovinti. Aš noriu, kad mes vėl sumės. Malda labai paprasta šiandien. Kad malonė neliktų bergždžia. Kad mums duota malonė neliktų bergždžia. Mes visi vaikštom prieš Viešpatį. Ir jis mato mūsų širdis. Ir Dievas žino mūsų galimybės. Amen. Kad to pasimelskime, kad šventoji dvasė duotų aiškumą, kad šventoji dvasė duotų teisingus impulsus, kad šventoji dvasė parodytų galimybės, kur mes galime pasitarnauti, kur mes galime būti naudingi. Amen. Haleluja. Melčiamės. Haleluja. Sinčiam pregi blasaga de bor, klomo ribleska, žimbra kibolos kultūrė blaskinta, kitiblo sikinta, riliska, čito maranga, diliza, gadžigo dolės. Haleluja. Se šiem progi blaskavo de pregala, Rema di blosoncio mi nemisca ci colribla brisca il trega da gadi gillisca. Alleluia. Viešpatie, mes dėkuojam tau už tavo žodį, mes dėkuojam tau šventoji dvasia, už tavo raginimus, už tavo priminimus. Mes dėkuojam, kad tu mums primeni gerą žodį, kad tu mums primeni. Ir kalbi mums tai, viešpatie, ką mes galbūt anksčiau esame girdėję. Tam, kad mes neliktume bevaisiais, tam, kad mes neliktume Viešpatie nevaisingi, bet kad tavo malonė įsiveiktų Viešpatie. Haleliuja. Kaip čia brinkti po labo lyblėsą, kad čia po lylas, kad teikėma. Viešpatie, keis mūsų supratimus, keis mūsų Viešpatie, galbūt požiūrį, keis mūsų gyvenimo būdą Viešpatie, reikia čiamplos kamto brinkėbo liskai, jeigu mes matome Viešpatie, kad malonė, kurioje mes stovime, kurioje mes naudojamės, jinai mums yra bergždžia. Ebro septa milibo di bleska, rica ciclo prisa che tempo di embla, guita bleska, Viešpatie, kaip bitutės neša medų Viešpatie, ar karvytės duoda pieno, mes taip pat Viešpatie, norim būti naudingi tau, norim būti naudingi mūsų artimui, norim būti naudingi mūsų namiškiams, enčia prigi boli valisa kečeja, em dobre zankali bluskuito prisaga dele, Alleluia, jamena mandibolo grobre scaltripto plisaga de ripoggio croco di male Hilda, Hilda che resca le procoli blasca se, cibra che godo voli blacchima, sceba di blosco trovine masca, prise il gion broco di blessa che ti calilles, Alleluia, Alleluia. Ma se mi esimi a suscita, ma in cui viene a smogo, uždėkant jo rankas ir mes, gerai? Po du, po trys, susijungite, gerai? Va, ateikite prie jo, susikabinkite, paimkite, jeigu tiesa, paimkite už rankų, už abiejų rankų, ir vienas už kitą pasimėgti, gerai? Aleliuja, sičio pregė bleska, Viešpatie, mes meldžiamės už brolių ir seserį, kad tavo malonė, Viešpatie, jam neliktų bergždžia. Atverk savo valią, Viešpatie. Apreikš savo tobulą valią, Viešpatie. Rysen džombro seiką libreską. Tegul jis būna ištikimas mažuose dalykuose. Tegul jis būna ištikimas mažuose dalykuose. Viešpatie, kas su tavim nerenka tas varsto. Rykėm močiamą di plasakąją dėlį. Rybodų rūvą libreską čepą. Man čia bronko di plasadą gėdės. Eva džiavo di blesa che ti proschi il tramo ne e ma ci bruscito per essa che ti è e io sbuto in campus Viešpatie paukoti savo Viešpatie aukas atnešti paukoti savo tūkstantį e šabrikelis che ti išgirsti tave Viešpatie
kad susitikti su tavim, kad išgyventi tave. Viešpatie, si šambris, kas seplo, vartyblėse, kad mes meldžiamės viens už kitą. Mes meldžiamės, viešpatie, kad tu naudotum kiekvieną iš mūsų pagal tą